ketvirtadienio vakarą sužaistas Europos futbolo čempionato pirmojo pusfinalio mačas. Jame susitiko čempionės vardą ginanti Ispanija ir Portugalija. Po pagrindinio rungtynių laiko užfiksuotos lygiosios 0-0, tad komandoms teko mušti 11 metrų baudinius, kuriuos 4-2 laimėjo Ispanai. Pirmasis kėlinys prasidėjo atsargiai, abi komandos nepuolė atakuoti, kas sukėlė stadione esančių žiūrovų nepasitenkinimą. Ispanai po truputį perėmė iniciatyvą, tačiau kėlinio viduryje portugalai sukruto, tačiau pavojingų progų nesukūrė. Antrajame kėlinyje toliau vyko atsargus futbolas, Cristiano Ronaldo nesėkmingai bandė realizuoti 2 baudos smūgius. Jam taip pat nepasisekė rezultatyviai užbaigti greito išpolio. Pratesimo metu itin aktyvus buvo pakeitimo pasirodęs Pedro, bet pasaulio čempionai vis tiek nepralaužė varžovų gynybos ir nugalėtojas buvo išspręstas po 11 metrų baudinių serijos. Joje Ikeras Kasiliesas atmušė 2 portugalų smūgius, Ispanijai pergalį užtikrino Česko Fabregaso tikslus smūgis. Taigi Ispanija iki antro iš eilės Europos čempionato aukso trūksta tik vieno žingsnio.